atstovauju liberalųjų centro sąjungą, esu Artūras Melenas, sąrašo lyderis ir mūsų numeris rinkimuose yra 8. Aš visada labai palaikau aktyvę jaunimo pilietinę poziciją. Visi žinom tą dalyką, kad dažniausiai aktyvus yra labai vyresnio amžiaus rinkėjai. Tai aš manau, kad jaunimas turi daug savo, labai originalių interesų ir todėl jų balsavimas yra labai svarbus tam, kad tie interesai būtų įgyvendinti. Liberalų centro sąjunga yra viena moderniausių Lietuvos politinių partijų. Tai pasako ir mūsų sąrašas, kuriame yra daug tikrai gerų specialistų. Ir taip pat noriu priminti, kad mūsų sąrašą remia yra taip pat sąraše Artūras Zuokas, moderniausias, ne tik Lietuvos, o turbūt visos Europos meras. Tai manau, kad jaunimo pasirinkimas turi būti aiškus už moderniausią partiją Liberalų centro sąjungą. Visi automobiliai yra šaunus, bet mes pasirinktume žirgą, Liberalų centro sąjungos ženklą. Aš manau, kad tai yra ekologiškiausia transporto priemonė.